čia didvyris. Tu čia didvyris. Ką tu, Angelika, taip? Sekasi gerai? Ar išsigandai biškelis? O kurioj vietoj? Čia ne į viršų, čia va. Bet galima, mes šiandien mes... Jo, filmuoju. Baigėsi, jo. Čia mes sustojame specialiai, laukiam visus čia sulaukti tokį momentą, viskas. Žiūrėk, šuo. Nu, bet pačiai viršų nebaužiai. Nu, tu duodėjama. Nieko čia nėra. Žiūrėk, visą eini, darai žingsnis ir viskas. O tai be reikalo čia mes sustojom. Būtumėt jau seniai praėję, čia specialiai Evangelika įsivaizdys. Žiūrėk, va kaip, abaliuk per čia, per viršą. Pagal... Nieko nėra ten. Ten viskas baigėsi. Ne, net toli. Nežinau, ką žinau, 10 km tai yra pusiaukelė. Ką jūs galvojate? Nu taip, taip, ten žemyn, jo. Nu gerai, gal lipk, aš einam vis tiek, tu čia palauk. Tu nulipk ir einam gal tada vis tiek, nes čia mes čia per daug, čia jeigu mes per daug dėmesio, žinai, jiem čia susinervavę, jie čia, žinai, jau. Paimsit kamerą, gali dar nepatilnuoti. Nes man jau pačiam baisu. Ne, man čia baisu. Baisu gali būti, ne, iš tikrųjų baisu. Ne, baisu, kad gali būti taip užeina. Mano, nes ten būna užeina toks. Nu viskas, šaunuolė. Nieko čia neįkristi, viskas. Nu gerai, pitaką, aš nešiai visiems pitaką daviau. Turiu mūsų. Jo. Va, kaip čia protingai eina. Eina žmonės čia be problemos, net užsimerkia. Čia pitakas visiems priklauso. O, dar vieno kobojo, užu kobojo. O čia tai geriausia yra, su aukštais kulnių bateliais, žvaigždėn kaktos. Damas Amsterdam. Yeah. Tai ką, visi, ne?